Sveiki, eteryje laida 24/7 ir šiandieną visą laidą skirsime jūsų klausimams apie koronavirusą ir apie visą situaciją susijusią su koronavirusu. Taigi trumpai, ką šiandien matysite. Kokiais vaistais gydomi užsikrėtę COVID-19, kodėl miršta rizikos grupei nepriklausę asmenys, išsamus atsakymai į labiausiai rūpimus žmonėms klausimus. Vaikai grįžta į mokyklas. Kad jie labai verštųsi, aš manau, ne. Priimti sprendimą likus porai savaičių iki praktiškai mokslo metų pabaigos, tikrai reiktų pasvarstyti, ar tikrai verta. Nuo gegužės 18-osios vaikus bus galima leisti į vaikų darželius. Dėl mokyklų tai dar sprendimo nėra priimto. Ugdymo įstaigų atstovai nori aiškesnių nurodymų, kaip organizuoti mokymosi procesą. Dalis tėvų džiaugiasi, kad nebereikės būti mokytojais namuose ir jie galės grįžti į darbus, nors nuogastaujama, kad vaikai atneš namo virusą. Tyrimai įrodo, kad nors vaikai jautė stresą dėl nuotolinio mokymosi, kai kuriais dalykais labai džiaugiasi, pavyzdžiui, tuo, kad galėjo išsimiegoti. Apie viską plačiau Daiva Usėnaitė. Šią savaitę vyriausybė pritarė siūlymui nuo gegužės 18 dienos leisti veikti darželiams ir iki mokykliniams grupėms. Iki šiol švietimo mokslo ir sporto ministro Mankevičiaus teigimu buvo sudarytos sąlygos maždaug 900 vaikų lankyti darželius, nes jų tėvai turėjo eiti į darbus. 230 įstaigų teikia tokią paslaugą. Iš viso Lietuvoje darželius lanko daugiau kaip 130 tūkstančių vaikų. Švietimo mokslo ir sporto ministras tikisi, kad visi į darželius gegužės 18 negrįš. Srautai augs pamažu ir darželiai turės laiko įprasti dirbti naujomis sąlygomis. Yra įvairių tėvų požiūrių. Vieni tėvai sako, kad darželius reikėjo atidaryti senai, mokyklas reikėjo atidaryti senai, nes siaubas nėra kuo užsiimti, nėra kaip daryti su tais vaikais, kad vaikai vos nezombėja ir panašiai ir taip toliau. Yra tėvų, kurie džiaugiasi turėdami galimybę pabūti su vaikais, rasti tą artimą kontaktą ir kažkokį bendrą būdo tašką. Daugiau kaip pusė, apie 54%, pasakė, kad norėtų kuo greičiau pradėti lankyti, esant galimybėms. Apie ketvirtadalį tėvų irgi norėtų vesti vaikus į darželį, bet jie žiūri atsargiau, sakė, stebėtų bendrą epidemiologinę situaciją, darbo sferos atsilaisvinimą, kitus dalykus. O ir apie penktadalį šeimų lauktų galutinės karantino pabaigos tam, kad jau tikrai įsitikinti, kad visiškai yra mūsų saugu. Tikrai ne visi vaikai eis į tuos darželius. Tai ar bus tęsiamas nuotolinis ugdymas tiem vaikam, kurie lieka namuose, ir ar nebus tęsiamas? Jeigu bus tęsiamas, tai kas tą darys? Ar tie mokytojai, auklytojai, kurie rizikos grupiai? Ar kas užsims? Nu, tokių klausimų tikrai yra daug organizacinių. Aš suprantu, vyriausybė priima bendrai sprendimus, o atitinkamus ministerijos turėtų tikrai aiškiau reglamentuoti, kaip viskas turi vykti. Labai atidžiai turime šiuo metu pasirengti darželių atsidarymui ir tai labai svarbus darbas tiek vietos administracijų, švietimo padalinių vadovams, taip pat ir ministerijai, ir kartu su sveikatos ministerija yra pateikiame rekomendacijas, kurios labai aiškios, kaip reikėtų informuoti šeimas, susitarti su jomis, įsiaiškinti, ar vaikas neserga lėtinėmis lygomis, taip pat pasirūpinti tais darbuotojais ir pedagogais ir kitais darbuotojais, kurie taip pat priklauso rizikos grupiai dėl amžiaus arba dėl to, kad taip pat serga lėtinėmis lygomis, kurių sąrašas yra patvirtintos sveikatos ministro įsakymą. Taigi, ugdymo įstaiga kartu su bendruomenė ir šeimomis turėtų aptarti štai tuos pagrindinius įsipareigojimus ir susitarti dėl jų laikymosi iki mokyklinio prieš mokyklinio ugdymo įstaigose. Penktadienį vykusioje vyriausybės konferencijoje Mankevičius sakė, neformaliojo ugdymo veikloms bus skirta pustrečio milijono. Tai pinigai, kurie turėjo būti skirti dainų šventei ir kitiems dideliems renginiams rengti. Šiuo metu, pasak ministro, veikia apie 63% neformaliojo ugdymo įstaigų.
Jurga Vidugirienė augina 4 vaikus, 2 iš jų darželinukai, 2 mokyklinio amžiaus. Moteris sako, kad ugdymas namuose buvo nemažas iššūkis. Ir nors šiek tiek nuogostauja dėl viruso, tačiau tiki, kad vaikams nieko nenutiks, grįžus į darželius ir mokyklas. Su pirmokė, kaip ir suprantu, turėjau didesnių iššūkių negu kad su vyresnių. Su nami, nes reikia nuolat sėdėti ir kalbėtis. Dar turbūt didesnioji bėda yra ta, kad mano vaikai mokosi mokykloje, kur pradinukų mokytojai priejo prie išvados, kad kompiuteriai kenkia vaikams ir vaikams ir sveikatai. Ir visas užduotis mes gauname, tokias, kaip mokytojo paruošta pamoka, kur turėtume sėsti ir vesti pamoką. Ir tai yra iš vienos pusės labai gražu, sveikintina, iš kitos pusės turint omeny, kad namuose dar yra darželinukai, kad yra įvairiausių pareigų, nes mes taiga karantino metu sitikome ir darbuotojai, ir tėvai, ir mokytojai, ir tokie žmonės orkestrai. Ir nieko neišeina padaryti tobulai. Kai kurie vaikai grįžimą į ugdymo įstaigą, kuomet ilgą laiką buvo šeimoje, gali traktuoti kaip skausmingą atsiskirimą nuo savo šeimos. Todėl šiuo laikotarpiu ypač svarbu pasitelkti tiek psichologų, tiek kitų švietimo pagalbos specialistų. Socialinio mokslinio ūkdymo institutas atliko 3000 tėvų apklausą. Šis tyrimas parodė, kad pasirengimas nuotoliniam ūkdymui tėvų buvo įvertintas teigiamai. Duomenys rodo, kad patys vaikai kaip ir nusiteikia ramiai tuose namuose užbaigti tos mokslo metus ir jie ten jau, žinot, prisitaikė ir jie ten toli gražu nesiveršė. Čia mes neturėkim tokių iliuzijų. Galbūt pradžia buvo galbūt visiems vienas dalykas, jie atrado tame mokymėsi visai fainų dalykų, kaip aš turiu pasakyti, kad čia daug stebių klausimų ir tokių, pavyzdžiui, tokie dalykai atsiranda gražus iš vaikų pusės, kad jie sako, mes galim išsimiegoti. Dauguma tėvų, didžioji dalis, apie 70% tyrimas rodo, tėvų skundžiasi, kad jiems labai daug reikia padėti vaikams mokymosi namuose metu. Ir tai labai trukdo tėvų darbiniai veiklai. Tai yra sujungti šituos dalykus namuose yra gana sudėtinga. Ir tai yra viena iš tokio didesnio padidinto streso ir įtampos priežasčių. Ekonomistas Nerijus Mačiulis sako, kad Lietuva vaikų darželius ir mokyklas, palyginti su kitomis Europos šalimis, atveria gana vėlai. Kalbėti apie ekonomikos atidarymą yra sudėtinga tuomet, kai tėvai negali mažamečių vaikų palikti darželiuose ar pradinėse mokyklose. Tai dėl šios priežasties visos pažangios Europos Sąjungos valstybės būtent pradėjo ekonomikos atidarymą, karantino švelnimą nuo vaikų darželio atidarymo, nes rizikos susijusios su jų atidarymu yra labai mažos, ką rodo kitų šalių patirtis, tai netampa viruso plitimo židiniu, bet nauda, kurią gauna vaikai, ilgametė, daugiametė nauda, ne vienkartinė. Ir nauda, kurią gauna tėvai galėdami vėl įsilieti į savo darbo vietas, yra gerokai didesnė negu tos rizikos. Ūkdymo įstaigų atstovai nuogastauja dėl vyresnio amžiaus mokytojų ir dalies vaikų, kurie liks namuose, nes tėvai nenorės jų išleisti. Mokytojų darbo krūviai gali dar labiau išaugti. Priimt sprendimą likus porai savaičių iki praktiškai mokslo metų pabaigos pradiniam ūkdyme, nes birželio pradžioje jisai baigėsi. Pabandyti ten dar padaryti kažkokį tai chosą, tikrai reiktų pasvarstyti, ar tikrai verta, nes vienai par kitaip reikia atsižvelgti į tai, kad tikrai nemaža dalis mokytojų, aš dabar procentaliai negalėčiau pasakyti, bet tikrai bus daugiau kaip 20% mokytojų, pradinio ugdymo mokytojų, kurie yra to vadinamo rizikos grupė, tai yra 60 metų vyresni, plius galbūt yra mokytojų, kurie turi tam tikrų ligų, tai klausimas, jie tikrai nebus leista grįžti į mokyklas, tai klausimas, kas dirbs vietojų. Dar viena problema yra vaikų, tai yra tėvai, kurie paprasčiausiai tų vaikų neleis į mokyklą, tai reiškia, dalis mokinių negrįš ir čia vėl klausimas, ar tas ugdymo procesas bus kaip ir nuotolinis, bet ir jau kabinetinis mokyklose, tai klausimas, mokytojas tas pats dirbs su vaikais iš ryto klasėse ir po to reikės dar nuotolinį darbą dirbti mokykloje. Tokių
Žinot, pasakysiu, klausimų labai daug ir atsakymų tos klausimus nėra. Rekomendacija bus vengti vyresnio amžiaus arba rizikos grupės asmenų darbo vietose, kur vaikai grįš į darželius ar iki mokyklinio ugdymo įstaigas. Noras yra, kad moksleiviai grįžtų į mokyklas ir dabar, kada mes priėmėm sprendimą dėl iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo, tai artimiausias darbotvarkės klausimas yra būtent bendras ugdymas, ir tai galėtų būti kalbama ir priimti sprendimai apie galbūt netgi pradinį mokymą pirmoje lietu. Jokių nuogastavimų, tikrai šiemet mokytojams dėl to, kokie vyriausybės yra įsipareigojimai dėl darbo užmokesčio, neturėtų kelti kažkokio nerimo, visą tai numatoma įvykdyti, ir kaip žinia yra numatyta labai svarbi darbo užmokesčio reforma, aš taip jie pavadinčiau, kad nuo rugsėjo mėnesio bus išlygintas darbo užmokesčio koeficientų skirtumas visiems bendro ugdymo ir iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo pedagogams. Tam lėšos yra numatytos, jos bus skirtos ir visiems pedagogams bendro ugdymo sistemoje, mokslo studijų institucijose darbo užmokestis taip pat numatytas didinti dar 10%. Vyriausybės svarstymui pateiktas pasiūlymas, kad pradinių klasių moksleiviai grįžtų nuo gegužės 25 dienos, o pagrindinių klasių nuo birželio 1. Vyriausybės sprendimą priims kitą savaitę. Ministras Monkevičius, kalbėdamas apie mokymąsi nuo rudens, sakė planuojamas mišrus ugdymas. Tai reiškia, kad greta tradicinio mokymosi bus pasitelkiamos ir skaitmeninės priemonės.